Ukraina yra, rašo tą Ukraina. Jo, nereikia raidės. U-K-R-A-N-A. O jis rašo jo traidę. Ukraina. Mano... Daug kas taip rašo. Kaip tu nori rašyti angliškai ir lietuviškai? Ukraina. Ukraina, lietuviškai ir angliškai taip pat. Tik E, galūnė. Jo, angliškai tai E. Nu. Man atrodo jau. Viskas. Ateinant į to vietą, aš suveriu. Vienas, kuris palaukia, pradžios, kad čia pats pamažinau, kad aš turiu įvačių. Jau vaikiau.